komandą prisijungs dar iš pradžių. Gerai, tai aš jau beveik sukūriau linką. Numetu į čatą ir tada Miglę padarau tave hostu vėl. Aha. Aš matau, kad mes jau live on YouTube. Ar teisingai? Taip, jau toj sekundėlį. Viskas. Sugeneravo linką. Dedu į čatą. Jie būdų čatus dedu. Tik aš dar išjungiau YouTube garsą, nes čia labai dubliuosis, tai aš vadar. Aha. Tuoj sekundėlę. Gerai, tai Miglė, aš tada vėl padarau hostu. Ir įjungiu. Ir tada laukiu, kol Greta papostinsiu. Dabar jai perleidžiu. Tik aš dar išjungiu YouTube garsą. Oi, vėl išjungsiu trumpam. Greta? Aidin, gal neprisijungus dar. Skaidras matosi? Jo, dabar viskas streaminasi, viskas tokiai. Tik dabar laukiu, kol, kai jinai papostins, aš jai toj paskambinsiu. Ir kad galėčiau išjungti garsą. Greta, numečiu jie buvo čatus linką papostink Facebook'e jos. Nu, kažkurį jį. Gerai, nes kai papostins, aš turėsiu išjungti YouTube'į garsą, nes kitaip čia pas mane labai. Miglė? Aha. Man dar kilo klausimas, o man reiks išjungti unmutant garsą ar Zoom'e ar YouTube'e, aš dabar pagalvojau. Šiaip galiu YouTube'e. YouTube'e, ne? Jo, užsimutink YouTube'e ir tada girdėsi jau mane normaliai balako ir viską. Gerai, gerai. Ir jeigu kažkokios kliūtis, jo, tada iš karto greičiau sužinosiu ar kažkas. Supratau. Miglė, taip. Mes jau viskas, mes jau tada papostinam ir jau bus galima, aš uždarau ir perlydžiau tau žodį viskas tada. Tai pradės tai Evgenijus, kaip suprantu, vis tiek. Taip, jis toj prisijungs. Mes jau galim pradėti, jau viskas. Ar, viskas, aš atsimutinu ir palieku jau jums tada. Gerai, tvarkuoju. Tai gal mes tada ir pradėsim. Matau, kad pabiški žmonės jungiasi į transliaciją. Norėčiau visus pasveikinti, susirinkusius dabar jau online formatu Vilnius. Šiandien svečiuose mes turim Miglę Arūnienę, kuri mums papasakos apie komandinį darbą ir iššūkius, būtent komandinio darbo iššūkius IT industrijoje. Niekad komandinis darbas tapo svarbus, ypatingai per nuotolį, bet dauguma komandų susiduria su iššūkiais visais. Ar tai būtų fizinė darbo vieta, ar tai būtų nutolusi darbo vieta, tačiau
iššūkių visada. Ir šiandieną mes pasigilinsim, kokiegi tie iššūkiai būna, kaip gali atrodyti komandos ir kaip susidoroti su tais iššūkiais. Aš tada perduodu žodį Migliai, o visiems dalyviam linkiu gero renginio. Ir renginio pabaigoje mes turėsim atskirą trumpą klausimų atsakymų sesiją. Todėl noriu Jūs paraginti rašyti savo klausimus į YouTube čatą. Mes išsirinksime įdomiausius klausimus ir atsakysim renginio pabaigoje. Taigi, dar kartą linkiu gero renginio ir mes galim pradėti. Ačiū, Evgenijau. Tikiuosi, visi mane gerai girdite ir skaidrės matote. Kaip jau minėjo Evgenijus, esu Miglė Arūnienė ir šiandien Jums papasakosiu apie iššūkius, su kuriais susiduria komandos būtent IT srityje. Tai yra pristatymo planas, kurį Jums parašiau. Tai trumpai prisistatysiu, kas aš esu, kaip aš pradėjau savo IT karjerą, kaip įgijau žinių ir kaip man viskas sekėsi iki šios dienos ir kaip aš čia atsiradau. Pagrindinis dėmesys buvo sutelktas į iššūkius ir problemas. Suteiksiu patarimų, kaip elgtis tam tikrose situacijose, ypatingai kebliose situacijose, nepatogiose situacijose, kai tai liečia asmeninius ir komandinius iššūkius. Trumpai paminėsiu apie roles ir atsakomybės, būtent komandinius procesus. Ir gale truputėlį pakalbėsime apie tai, kaip pasirinkti savo patrauklę ir gerą darbovietę. Ir kaip jau minėjo Evgenijus, prezentacijos gale aptarsime keletą klausimų, priklausomai nuo to, kiek laiko turėsime. Tikrai rašykite, klauskite, o jei į kažkurios klausimus nespėsime atsakyti, tai nebejojo galėsite su mumis susisiekti tiek su manimi, tiek su Vilnius Coding School ir tada turėsime individualias diskusijas. Taigi, IT srityje praleidau jau 7 metus ir jau nuo pat mažens buvau sužavėta kompiuteriais. Gavau savo pirmąjį kompiuterį, kai man buvo vos 12 metų ir tais laikais tai buvo kažkas wow. Iš tiesų, kol draugė žaidė su lėlėmis, aš surinkinėjau kompiuterio detalės ir netyčia užminėjau procesoriaus. Kas nežino, kas yra procesorius, tai tokia nedidelė detalė, kuri yra viena iš svarbiausių kompiuterio detalių. Ir ta detalė turi mažas metalinės adatytės. Ir tos adatytės sulinko. Tad reikėjo pasirūpinti tom adatytėm ir 3 valandas bandžiau jas atlankstyti, tikėdamasi, kad man tėvai nenuraškys ausų už tai, kad sulaužiau patį pirmą kompiuterį, net jo nepabandžius. Vėliau, kai sekė egzaminai ir būtent specialybės pasirinkimai mokykloje, planavimas į kokį universitetą stoti ir ką veikti, manęs klausė, ką aš noriu veikti ir aš buvau garantuota, jog savo gyvenimą ir sritį ir karjerą viską noriu surišti su IT, būtent informatika ir aš sakiau, jog noriu būti programuotoja. Tuo metu tėvai mano žiūrėjo labai skeptiškai, mama sakė, jog apaksi dirbtama kiekvieną dieną su kompiuteriais, bet aš laikiausi labai tvirtos savo nuomonės, jog vieną dieną mes visi dirbsime su kompiuteriais. Ir dabar mes gyvename tokiame periode, kuomet daugiau ar mažiau visi iš tiesų dirba su kompiuteriais ir programinė įranga. Savo karjerą pradėjau kaip testavimo praktikantė. Nors ir norėjau būti programuotoja, atsirado galimybę atlikti testavimo praktiką ir tada susižavėjau testavimu. Galvojau, kad tai yra spalvingas rytis, platis rytis, taip tapau jaunesnė testuotoja, pakilau iki viduriniosios testuotojos, vėliau sekė Scrum Masterės rolę, testlydo, mentorės, galiausiai tapau business analyst, kartu atlikdama ir UX atsakomybės. Pradėjau savo kelionę nuo mažų IT kompanijų, kuriuose dirbo vos 14 žmonių. Tuomet įsidarbinau į Baltic Amadeus, tai yra viena seniausių lietuviškų IT kompanijų Lietuvoje. Ir savo kelionę tiesiog Norvegų kapitalo tarptautinėje įmonėje Visma. Šiuo metu kuriu produktą, kuris orientuotas į komandinį darbą, būtent į komandinius sprendimus ir iššūkius. Ir mano tikslas yra padėti tiek komandos nariams, tiek pačioms įmonėms pagerinti savo darbo rezultatus ir klestėti. Kalbant apie įgūdžius, manau, kad esu ir kūrybiška, ir puikiai tvarkausi lyderio pozicijoje komandoje. Su entuziazmu ir aistra įsilieju į visą IT pasaulį, tačiau manau, kad turiu truputėlį problemų su kantrybė. Kaip ir kiekvienas, mes turime savo pliusų ir savo minusų. Ir kaip aš čia atsidūriau?
Iš tiesų susisiekiau su Vilnius Coding School, pasiūlydamas rengti workshopą su užduotimis, pratimais, žaidimais, tačiau dabartinė situacija dėl viruso didžiąją dalį renginių perkelė į online ir aš dėl to esu labai patenkinta, kad bent jau taip galime komunikuoti, bendrauti ir dalinti žiniomis. Taigi pradėkime nuo to, kas yra komanda ir komandinis darbas. Komanda tai yra grupė žmonių, kurie turi unikalų žinių bagažą, specifinius įgūdžius, tai yra tos srities specialistai su įvairiausiamis, spalvingiausiamis asmenybėmis ir charakteriais. Ir jie visi vienijasi pasiekti bendrų komandinių arba projekto tikslų. Tuo tarpu komandinis darbas, kai visa komanda paruošia planą, kokių veiksmų imsis ir bando įgyvendinti tuos visus veiksmus tikslų pasiekimui. Įdomu tai, jog nuo 2010 metų įmonės kultūra ir darbo aplinka padidėjo 53 procentais kaip vienas svarbiausių kriterijų darbuotojams. Ir kai žmonės išeina iš darbo ir jie išeina dėl darbo kultūros ir aplinkos, 30 procentų tų atvejų yra dėl probleminių kolegų, bendradarbių ir komandos narių. Ir kai iš tiesų mes daug kalbame ir patys suprantame, jog daug laiko praleidžiame darbe, net 78 procentai žmonės dirbdami 30 ar 50 valandų per savaitę skiria daugiau dėmesio savo komandos nariams ir kolegams negu šeimai ir šeimos nariams. Todėl tai yra beprotiškai svarbu turėti stiprią, fainą, vieningą komandą, kuri su kuria būtų jums tikrai smagu dirbti, nes visgi praleisite nemažai laiko. IT pasaulyje galite susidurti su pačiomis įvairiausiomis rolėmis, įvairiausiomis specialybėmis ir atsakomybėmis. Ir su vienomis rolėmis jums teks dirbti daugiau, su kitomis mažiau, su kitomis iš vis neteks susidurti tiesiogiai, galbūt tik tai girdėsite, kad tokios rolės yra. Ir jeigu jūs šiuo metu mokotės programavimo ar testavimo, greičiausiai būsite produkto kūrimo būtent komandoje, tai yra programavimo komandoje. Ir dažniausiai sutinkami žmonės programavimo komandoje yra produkto owneris. Tai yra žmogus, kuris yra atsakingas už sistemos reikalavimus, klientų poreikio analizę, funkcionalumo prioritetus. Taip pat jūs galite turėti Scrum Masterį, kuris bus komandos pagalbininkas, pasirūpins visais komandos iššūkiais, techninėmis kliūtimis, bendradarbiaus su produkt owneriu dėl reikalavimo ir prioritizavimo, stebės, kad darbo krūvis komandoje yra subalansuotas. Taip pat galite sutikti business analitiką, tai yra panašiai kaip produkt owneris, tačiau business analitikas gali aprašyti visą dokumentaciją sistemos, orientuotis į trikdžius, į spragas ir panašiai. Toliau seka architektas, žmogus priimantis svarbius architektūrinius sprendimus, kuris rūpinasi ir sistemos visą infrastruktūrą. Toliau QA arba testuotojas, kuris testuoja sistemą, rašo testavimo scenarijus, registruoja defektus. Jeigu šis žmogus yra labiau techninis, tai gali rūpintis ir automatizuotais testais. Tačiau reikia nepamiršti, jog kokybės užtikrinimu rūpinasi visa komanda. Tai nėra vienos rolės ar vieno žmogaus atsakomybė. Toliau UX. Tai yra vartotojo sąsajos viso dizaino ir grafikos žmogus, kūrėjas, kuris nupiešia visus dizainus, vykdo apklausas vartotojams, kokios sistemos jie norėtų iš vizualizacijos pusės. Tuomet turime programuotojus, dev nuo žodžio developers, ir jie būtent programuoja visą funkcionalumą, dirba su integracijomis, paleidinėja sistemą vartotojams. Ir dar turime labai šaunius vyrukus DevOpsus, kurie atsakingi už sistemos konfiguracijas, palaikymus, versijavimus, infrastruktūrą, įrankius ir taip toliau. Ir tai yra tik dalis to, ką iš tiesų šie žmonės veikia. Ir tikiuosi, kad tai padėjo susidaryti šiokį tokį vaizdą, ką jūs galite sutikti IT. Pereinant prie darbo procesų, dažniausiai naudojami ir populiariausi darbo metodai yra Waterfall ir Agile. Ir abu jie turi savo pliusų, jie abu turi savo minusų, nėra geresnio ar blogesnio. Aš manau, kad viskas priklauso nuo projekto, kuriam jūs taikote kurį metodą. Ir kaip pavyzdys, jeigu jūs turite fiksuoto dydžio produktą, numatote jame konkretų skaičių funkcionalumo,
galbūt jums bus patogiau naudoti Waterfall. Ir viskas prasideda krioklio principu, kai atliekama yra poreikio analizė, kaip produktas turi atrodyti, pereinama prie reikalavimo aprašymo ir plano. Tik tuomet kuriamas yra dizainas ir visa vartotojo sąsaja. Viskas perteikiama yra į programuotojų rankas, kurie pasirūpina to funkcionalumo įgyventinimo, būtent kodo pagalba. Tuomet viską perima testuotojai, ištestuoja sistemą, užtikrina, kad viskas veikia gerai. Ir jeigu viskas yra gerai, tuomet sistema yra diegiama ir pasiekia vartotojus. Paprastai po šio viso proceso seka defektų pataisimai, maži patobulinimai ir jeigu viskas yra gerai, projektas baigėsi, komanda gali fokusuotis prie kito projekto. Tačiau jeigu jūs turite didesnį projektą, kuris reikalaus nuolatinio indėlio ir įnašo ir naujo funkcionalumo, ko gero yra patogiau naudoti Agile. Viskas vyksta iteracijų principu ir tos iteracijos vadinasi sprintais. Sprintai gali trukti nuo vienos savaitės iki 4 savaičių, dažnai projektai pasirenka 2 arba 3 savaičių sprintus. Ir vienos iteracijos metu yra kuriamas planas, dizainas, pats kūrimas atliekamas, testavimas, peržiūra, diegimas. Ir taip su kiekviena iteracija komanda vis sukuria didesnį vertę produktui ir klientai gauna vis daugiau naudos. Su kiekvienu diegimu išleidžiamas ne tik naujas funkcionalumas, bet ir patobulinimai bei defektų sutvarkymai. Kaip pavyzdys, tai galėtų būti elektroninė parduotuvė, paprastai jos būna didelės ir reikalauja nuolatinio darbo ir atnaujimo. Dirbant pagal skirtingus metodus, gali skirtis ir pati komandos sudėtis bei esminiai darbo procesai. Waterfall'e vyrauja hierarchija. Tai mes turime vadovą, kuris asainina, tai yra paskiria būtent darbuotojams užduotis ir kiekviena rolė priklauso nuo kitos rolės. Kaip prieš tai matytojo skaidrėje, jeigu dar niekas nesuprogramuota, testuotojas neturi ką veikti ir laukia pilnai suprogramuotos sistemos, kada galės skirti į darbus. Tuo tarpu Agile hierarchijos nėra, visos rolės yra vienodai svarbios, kito atveju kam tos rolės yra reikalingos ir komanda gali savarankiškai priimti sprendimus. Dar vienas esminis skirtumas tarp šių komandų, jog Waterfall'e yra gerokai mažiau bendradarbiavimo, nes vieni priklauso nuo kitų ir nėra tos visos didelės komunikacijos proceso eigoje. Tuo tarpu Agile visi kalbasi su visais ir siekia užtikrinti būtent tos iteracijos išsikeltų tikslų pasiekimą. Kuo daugiau komandos dirba kartu, tuo didesnę naudą gali iš to gauti. Ir komandinio darbo nauda pasijunta tiek patiems komandos nariams, tiek pačiai komandai, komandiniam darbui ir projektui. Komandos nariai gali laisvai reikšti kūrybiškumą, dalinti žiniomis. Pati komanda leidžia jums vystyti gerus santykius ir tikrai esu mačiusi tokių pavyzdžių, kuomet komanda dirbdama kartu kelis metus tampa viena gražia šeima, visi yra vieningi, vyksta visada diskusijos, visi stengiasi ir tas bendras tikslų pasiekimo jausmas tiesiog sukelia savotišką azartą darbe. Komandinis darbas gali savotiškai sukurti sveiką konkurenciją, kuomet visi nori parodyti savo įgūdžius ir pasiekti gerų rezultatų. Ir iš esmės gali būti kur kas smagiau dirbti, kai turi su kuo padiskutuoti ir pasijuokti ir pabendrauti ir ne tik fokusuotis į tuos pačius reikalavimus ar kodo eilutes. O štai projektai įgyja naudos dėl to, jog yra didesnis resursų pasirinkimas tiek klientų aptarnavimui, tiek kokybės užtikrinimui. Ir yra lengviau inovuotis, priimti sunkius, rizikingus sprendimus. Taip pat yra lengviau paskirstyti darbo krūvį tarp daugiau žmonių. Ir mes pereiname prie komandinio darbo iššūkio. Iš tiesų, sukaupusi visą savo patirtį ir surinkusi labai daug informacijos, statistikos, tyrimų rezultatų, aš išskyriau 6 kategorijas. Tai yra neveiksmingas vadovavimas ir valdymas, konfliktai ir įtampa, komandinis darbas, pasitikėjimo stoka ir menkas įsitraukimas, prasta komunikacija ir atsiliepimai ir našumas ir produktyvumas.
Tai yra šios kategorijos, kurios, jeigu jumis pasirūpinsite ir tikrai įdėsite į jas daug darbo, jums gali atnešti labai didelę sėkmę ir labai gerus rezultatus. Tačiau lygiai taip pat, jeigu jūs jas apleisite ir jumis nesirūpinsite ir nieko dėl to nedarysite, šios kategorijos jums gali tapti didžiausiais iššūkiais ir didžiausiais galvos skausmais. Kalbant apie neveiksmingą vadovavimą ir valdymą, po šio kategoriją gali atsidurti tokie dalykai, kaip vadovas nedeleguoja darbų, arba vadovas nepasitiki savo darbuotojais, vyrauja prasta ir neaiški komunikacija, vadovas neišdėsto teisingai vizijos ir misijos, nepateikia jokių atsiliepimų darbuotojui, arba pateikia tik blogus atsiliepimus ir taip toliau. Po konfliktais ir įtampa, tai yra asmenybės susidūrimai, kai komandos nariai pradeda bartis dėl įvairiausių charakterio bruožų, atsiranda įtampa, visi fokusuojasi į emocijas, o ne į darbą ir ne į rezultatus. Po komandinių darbų, ko gero, didžiausias iššūkis yra nuotoliniams komandoms, kurios dirba per atstumą ir joms yra sunku išlaikyti komandinę dvasę, taip pat kaip susidoroti su visokiausiais trikdžiais, nenumatytais dalykais, kaip dalintis žiniomis, pasitikėjimas toka ir menkas įsitraukimas. Neretai būna taip, jog komandoje gali būti tokių narių, kuriais jūs nepasitikėsite, arba tie žmonės tiesiog bus visiškai neįsitraukę nei į komandinį darbą, nei į projektą, nei į įmonės veiklą ir jums niekas nebus įdomu. Prasta komunikacija ir atsiliepimai. Visi žinome, kad komunikacija yra numeris vienas dalykas visame kame ir visur, ir visose srityse, ir visose darbose. Lygiai taip pat yra svarbus atsiliepimai, tai yra komunikacijos atšaka. Ir problema yra tokia, jog žmonės nežino, kaip teisingai suteikti ir palikti atsiliepimą, ir lygiai taip pat žmonės nežino, kaip teisingai atsiliepimus priimti ir ką su jais veikti. Ir paskutinė kategorija – našumas ir produktyvumas. Kaip išlikti susitaukusiam į darbą, kaip siekti tikslų, kaip nepasiduoti, net kai visos problemos plūsta iš visų pusių ir nesustoti daryti to, ką darote. Šiai prezentacijai parinkau po vieną problemą iš kiekvienos kategorijos. Tai apie tai ir pakalbėsim. Darbas iš namų. Šiuo metu mes turime karantiną. Ir karantinas visame pasaulyje labai stipriai keičia visų darbus ir elgsina ir viską. Ir IT, ko gero, yra viena iš sričių, kurios gali prisitaikyti lengviausiai prie esamos situacijos. Mes visi galime dirbti nuotoliniu būdu. Tačiau gali būti taip, jog įsivaizduokime, kad karantino nėra, arba jis jau baigėsi, arba jo niekada nebuvo. Jums reikia dirbti iš namų, jūs norite dirbti iš namų arba reikia, ar ne, ir įmonės vadovas arba apskritai įmonės politika to neleidžia daryti. Kaip jums pasiruošti ir ką jums daryti, kad visgi situacija pasikeistų? Yra įmonių, kurios leidžia dirbti iš namų tokiais atvejais, jeigu turite asmeninių reikalų, ar automobilis sugedo, arba jūs galite dirbti vieną dieną per savaitę iš namų, ar kelias dienas per mėnesį iš namų ir taip toliau. Tačiau yra tokių, kurios neleidžia niekada. Tai pirmiausia, ką jums reikėtų padaryti? Pasiruošti dažniausiai užduodamus klausimus. Ir tie klausimai gali būti tokie, kaip kokiomis darbo valandomis jūs planuojate dirbti, kada jūs būsite pasiekiamas, kaip jūs valdysite ir kovosite su įvairiais trikdžiais namuose. Gal jūsų namuose yra vaikų ar artimų žmonių, kurie irgi laiką leidžia namuose, gal jūs turite gyvūnų, ar apskritai kažkas jūs gali pastoviai trukdyti. Kaip jūs komunikuosite su komanda, kaip dažnai ir kaip užtikrinsite gerus santykius, kaip seksite savo darbo rezultatus ir produktyvumą. Tai čia yra tik tai keletas pavyzdžių. Iš tiesų vadovai gali klausti, kur kas kitokių ir daugiau klausimų. Kitas dalykas yra, jūs turite kurti pasitikėjimą. Ir dar prieš pradedant kalbėti su vadovu, jog norite dirbti iš namų, jūs turite parodyti, kad jumis galima pasitikėti net ir darbe. Jūs turite rodyti gerus darbo rezultatus, būti aktyviu, komunikuoti, dalyvauti visame diskusijose, sprendimų priėmime ir panašiai.
Jeigu jums pasisekė ir jūs gavote leidimą dirbti iš namų, būtinai laikykitės susitarimų. Stenkitės draugauti su disciplina. Ir tai reiškia, jog jeigu turite virtualius susirinkimus su komanda ar klientais, visuomet būkite laiku, netgi prisijunkite anksčiau. Būkite aktyvus visur ir visada, kaip tik įmanoma, ir elektroniniuose laiškuose ir kitose komunikacijos kanaluose. Ir būtinai nesuteikite galimybės kitiems, tiek kolegoms, tiek vadovams, nesuteikite galimybės manyti, jog jūs nedirbate iš namų, nes tokiu būdu jūs labai greitai prarasite pasitikėjimą jumis ir reputaciją. Ir paskutinis žingsnis yra susikurkite darbo vietą. Būtina pagalvoti apie techninę įrangą, ar tikrai viską turėsite, ko jums reikia, pasirūpinkite patogia, motivuojančia, įkvepiančia aplinka. Jūs turite jaustis tiek emociškai, tiek fiziškai gerai. Ir būtinai nusistatykite darbo valandas reguliarias ir jų laikykitės. Jeigu jums nepavyksta visgi gauti leidimą, bandykite aiškintis, kodėl. Ką jūs galite padaryti, kad visgi vadovas leistų ir grįžkite į antrą žingsnį. Kurkite pasitikėjimą. Blogiausia atveju, jeigu įmonė labai stipriai laikosi savo pozicijos, jūs turite du variantus. Tai arba susitaikyti ir dirbti ofise, arba keisti darbovietę, jeigu jums darbas iš namų yra kritiškai svarbus. Asmenybės susidūrimai. Tai yra problema, kuri atsiranda po konfliktų ir įtampos kategoriją. Ir gali nutikti taip, jog darbe bus tokių žmonių, kuriuos nors imk ir prie širties dėk, bet bus tokių, su kuriais jūsų energetiniai laukai tiesiog nesueis, vyks konfliktai, bus įtampa ir tiesiog bus nejaukios situacijos. Paprastai dėl ko kyla konfliktai, tai yra vienas kultūriniai skirtumai, du tai yra darbo stilius ir trys tai gali būti požiūris. Jeigu tai yra kultūriniai skirtumai, gali būti, jog viskas priklausys nuo žmogaus religinių pažiūrų, politinių pažiūrų ar kokiamis tradicijomis žmogus buvo auginamas. Darbo stilius, antroji kategorija, tai vieni iš mūsų dirba greitai, kiti dirba lėčiau, mes turime savo darbo metodus ir jeigu mūsų darbo stiliai nesutampa, tai gali mus tiesiog erzinti. Lygiai taip pat yra su požiūriu, tai yra trečių trigerių, kuris gali iššaukti susidūrimus. Vieniems žmonėms vieni dalykai rūpės labiau, kitiems tie patys dalykai rūpės gerokai mažiau, dėl ko gali nutikti probleminė situacija. Fokusuokite į tai, ką galite padaryti. Jeigu jums iškilo problemų, jūs turėjote konfliktą ir jaučiatės tikrai nepatogiai, jokiais būdais neskleiskite įmonėje gandų. Ir neikite pas savo kolegą nepasiskūsti, bet galbūt pasiguosti ir išlieti savo emociją, nes lygiai taip pat tam kolegai gali būti visiškai nepatogu ir nejauku. Geriau susifokusuokite į tai, ką jūs galite padaryti, kad situacija būtų geresnė. Laimėkite laiko. Jeigu jūs esate konflikto įkarštyje, ant jūsų yra šaukiama ar rėkiama ir jūs jaučiatės provokuojamas, sustokite. Jeigu galite, išeikite. Tiesiog sustabdykite tai ir neatsakykite pasitelkdami savo emocijas, nes galite pasakyti kažką, dėl ko vėliau tikrai labai gailėsitės. Tiesiog pasistenkite gauti šiek tiek laiko ir pasiruoškite profesionalų ir taktišką atsakymą. Sutelkite dėmesį į kolegos stiprybės. Mums visiems yra visuomet lengva pagalvoti apie tai, kodėl žmogus yra blogas, ką jis blogo padarė ir kada jis elgiasi blogai. Tačiau pabandykite priminti sau, būtent kodėl tas kolegas, su kurio kyla konfliktai, yra naudingas projektui, įmonei ir komandai, žinoma. Kooperuokitės problemų sprendimui. Jeigu visuomet yra tas pats žmogus, su kuriuo nesutarėte, pabandykite atsisėsti kartu ir pagalvoti, ką jūs kartu galite padaryti, kad situacija pasikeistų. Galbūt, kai vienas šneka, kitas pertraukinėja, arba kai vienas kalba, kitas neklauso, arba vienas reiškia
kažkokius bando teikti pasiūlymus, o kitas visuomet visus pasiūlymus atmeta. Pabandykite išsiaiškinti, kokios pas jūs yra problemos ir ką jūs kartu galite padaryti, kad tai baigtųsi ir susifokusuotumėte į būtent darbą, tikslus ir karjerą, o ne asmeninius kivirčius. Dirbkite su savo emocijomis. Tik jūs galite nuspręsti, kaip jūs reaguojate tam tikroje situacijoje ir kaip jūs elgiatės tam tikroje situacijoje. Tad neskubėkite su atsakais ir emocijų išsireiškimais. Ir jeigu jums sunkiai sekasi suvaldyti emocijas, grįžkite prie laimėkite laiko, atsitraukite ir tada pagalvokite apie tinkamą atsakymą. Ir pabaigai apie asmenybės susidūrimus. Asmenybės testas. Labai stipriai rekomenduoju atlikti asmenybės testą. Jūs tai galite padaryti individualiai arba kartu su komanda, jeigu jūs turite komandą. Šis testas yra taip pat išverstas ir į lietuvių kalbą. Tai jeigu įvesite į Google 16 asmenybių, manau, pirmose rezultatuose jūs tikrai rasite tą testą lietuvių kalbą. O jeigu su anglų kalba viskas gerai, tai nueikite į 16personalities.com ir ten surasite tą testą. Jisai trunka iki 20 minučių. Bet labai siūlau nepagailėti laiko, nes nustepsite, ką sužinosite. Pasidarys aiškiau, kodėl dalykai vyksta taip, kaip vyksta, kodėl žmonės reaguoja taip, kaip jie reaguoja. Ir jeigu jūs tai darote su komanda, jūs pamatysite, kaip jums reikėtų bendrauti su tai žmonėm, kokių temų geriau net neliesti, nes gali kilti konfliktas ir kuriuose temose jūs sutarsite geriausiai. Įdomu tai, jog apie konfliktus ir įtampą daug kas žino ir daug kas kalba. Tačiau net 60% darbuotojų negauna jokių apmokymų konflikto valdymo tema. Ir dažniausiai beveik pusė konfliktų priežasčių yra dėl asmenybių susidūrimų ir karingai nusiteikusių ego. Karingai nusiteikęs ego gali būti tiesiog tas žmogus, kuris laikosi savo nuomonės, jam absoliučiai niekas kitas neįdomu, jis žino, kad jis yra teisiausias ir jisai darys viską, kaip jisai mano, kad reikia daryti. Ir niekieno kito nuomonė jam nebus įdomi. Ir visgi iš tų, kurie gavo tokius apmokymus, 95% žmonių teigia, jog tokie kursai ir tokie apmokymai, būtent konfliktų valdymo, jiems stipriai padėjo susitvarkyti su esamais konfliktais ir juos nuteikti pozityvę linkme darbe. Dirbam kartu, bet atskirai. Tai yra komandinis darbas ir kalba eina apie virtualias ir nuotolines komandas. Jeigu jūs dar nedirbate IT, gali būti, kad kai pradėsite dirbti, jūs dirbsite tarptautiniame projekte, kai žmonės dirba skirtingose šalise, arba jūs galbūt dirbsite prie projekto, kurio visi nariai yra Lietuvoje, tačiau lygiai taip pat dirba skirtingose miestuose. Nuotolinėms komandoms svarbiausia yra susitarti darbo procesus. Jums reikia nuspręsti, kokiu procesu laikysitės ir labai svarbu, kad visa komanda su tuo sutiktų ir to laikytųsi. Jūs turite išsirinkti sistemą, kurioje laikysite užduotis, kurioje matysite progresą, kas prie ko dirba. Tai gali būti Jira, tai gali būti Trello arba Asana ar kitokio panašaus pobūdžio sistema, kuri jums leistų patogiai dirbti ir matyti viską, kas vyksta. Nuspręskite, kaip jūs spręsite iššūkius, kaip su jais kovosite ir ką darysite, kai tai nutiks. Panašiai galioja ir komunikacijai, tai yra antras punktas. Jūs turite apsibrėžti, kaip jūs komunikuojate, kokiais kanalais. Turite išsirinkti vieną pagrindinį kanalą, būtent visoms paprastoms diskusijoms, jeigu ir taip galima pavadinti, tai gali būti Slack'as, Flowdock'as, Discord'as. Žinau, jog Discord'ą iš tiesų originaliai kūrė būtent žaidėjams, kurie žaidžia žaidimus ir gali kalbėti kartu, kol žaidžia, tačiau žinau ir projektų, ir komandų, kurios puikiai naudoja Discord'ą ir darbe, dirbdami IT, nes nereikia, Discord'as turi puikų funkcionalumą, kai komanda tiesiog susirenka į vadinamąjį kanalą ir su vienu klaviatūros paspaudimu jūs galite kalbėti su visa komanda girdi, nereikia bandyti skambintis ir aiškintis, kas kur. Jums reikia nuspręsti, kada naudosite laiškus,
kurie žmonės į tuos laiškus bus įtraukti, kaip dažnai komunikuosite ir kaip jūs užtikrinsite, kad visa reikalinga informacija pasiektų visus komandos narius. Kitas svarbus aspektas yra komandinė dvasia. Nuotolinės komandos labai atsiriboja. Tai yra komandos nariai labai atsiriboja vieni nuo kitų. Ir iš tiesų jie pamiršta, kas yra komandinė dvasia. Tad patarimas būtų daugiau kalbėti ne apie darbą. Pasistengkite pakalbėti apie hobius, apie užsiėmimus. Gal kolega buvo kino teatre, paklauskite, kaip sekėsi žiūrėti filmą, ar filmas patiko. Turėkite virtualios kavos pertraukėlės. Nepamirškite švęsti visų pasiekimų, tiek individualių, tiek komandinių. Nueikite visi, nusipirkite po spurką, keksiuką, ar kad ir kas jums patinka, susiskambinkite, būtent naudokite kameras, matykite vienas kitą ir jauskite ir švęskite. Taip pat galite naudoti trumpus virtualius žaidimus, kurie neužtrunka daug laiko, tačiau sukuria labai daug juoko, skatina kūrybiškumą, pavyzdžiui, įvairius kvizai, klausimynai arba šarados, taip pat piešimo žaidimai kaip Scribble.io. Ten galite piešti, spėlioti, kas ką piešia ir tikrai praleisti smagiai laiką. Ketvirtas dalykas yra susirinkimai. Tokiai komandai, kuri dirba nuotoliniu būdu, reikėtų reguliariai susitikinėti tiek virtualiai, tiek gyvai. Ir kaip jau minėjau, kai turite skambučius, virtualius, naudokite kameras. Taip jūs jausitės artimesni ir matysite žmonių kūno kalbą, kaip jie reaguoja, kaip jie kalba. Ir tiesiog bus kur kas smagiau. Ir būtų labai gerai, jeigu turėtumėte reguliarius susitikimus gyvai. Bent jau 2 kartus per metus. Yra tokių komandų, kurios dirba kartu jau 3 ar 5 metus, tačiau matėsi tik 1 kartą gyvai. Ir gyvų susitikimų metu jūs galite turėti team buildingus, nuveikti kažką smagaus, jūs galite turėti apmokymus, kažkokių workshopų sesijas, ar tiesiog padirbėti prie projekto kelias dienas, būnant šalia vienas kito, diskutuoti ir spręsti didžiausius iššūkius. Jūs turite surasti visą balansą, kuris tinka jūsų komandai ir priimti tokius procesus, kurių laikytųsi visi komandos nariai. Kalbant apie įsitraukimą ir atsidavimą. Gali būti taip, jog jūs komandoje turėsite žmogų ar keli žmonės, kurie nebus labai stipriai įsitraukę į komandinį darbą, jiems nelabai rūpės projektas, jie tiesiog elgsis pasyviai ar darys savo užduotis atmestinai, nelabai norės diskutuoti. Tikėkime, kad toks žmogus nebūsite jūs ir kalbėkime, jeigu tai yra kitas kolega. Pabandykite su komanda bendromis jėgomis surasti priežastį. Gal tas kolega ir žmogus dirba prie užduočių, kurios yra nuobodžios. Visuomet tiesiog. Gal tos užduotis, prie kurių dirba, yra netitinka įgūdžių lygio. Gal žmogus apskritai yra nepatenkintas savo rolį ir savo atsakomybėmis, arba tas žmogus nuolatos teikia įvairias idėjas, pasiūlymus, tačiau niekam niekada tai nebuvo aktualu ir įdomu. Užsibrėžkite tikslus. Labai svarbu, kad komandoje būtų tiek komandiniai tikslai, tiek individualūs tikslai. Ir turite būti konkretus. Kodėl tokių tikslų norite, kam jie reikalingi, reikia nusistatyti, kaip jūs juos seksite ir išmatuosite. Ir iš tiesų, nedarykite klaidos siūlydami žmonėms asmeninius tikslus. Tie žmonės turėtų išsikelti asmeninius tikslus patys. Ir jeigu žmogus yra demotivuotas, neįsitraukęs ir neatsidavęs, jo išsikeltas tikslas jums gali parodyti, kodėl. Supratimas. Pabandykite išsiaiškinti, kas patinka tam kolegai dėl jo darbo ar einamos rolės. Pabandykite pasiūlyti tokių užduočių, kurios jį labai įtrauktų į darbą. Ir apskritai turėtumėte visi stengtis komandoje dirbti prie to, ką išmanote geriausiai. Nesakau, kad neturite eksperimentuoti ir mokytis naujų dalykų. Tačiau jeigu jums patinka tai, ką jūs darote ir dirbate su to, ką išmanote geriausiai, jūsų produktyvumas, efektyvumas ir rezultatai bus patys geriausia. Karjeros augimas. Dažnai žmonės būna neatsidavę ar menkai įsitraukę dėl to, jog jie nelabai patenkinti savo rolę ar augimo galimybėmis ir jeigu jie giliai širdyje kažkur nori
kilti, mokytis, pabandykite juos paskatinti, kalbėti su vadovu. Kaip ir jūs visi turėtumėte kalbėti su vadovu apie norus, roles ir pareigas dabar. Nelaukite metinio pokalbio, nes iki metų galo dar gali būti daug laiko ir tuos visus metus jūsų produktyvumas labai smarkiai kris. Galbūt jau metų eigoje bus galima jums pakeisti rolę ir jūs dirbsite tai, prie ko norėjote ir būsite kur kas laimingesni. Būkite pavyzdys kitiems. Elkite su kitais taip, kaip norėtumėte, kad elgtųsi kiti. Padėkite kolegoms, kai jiems to reikia. Mokėkite sakyti ačiū, išklausykite būtinai, suteikite patarimų, atsiliepimų, būkite mentorius ir draugas, bandykite motivuoti tos žmonės. Paprastai tokie dalykai juos paskatina labiau sutraukti į darbą. Ir susikurkite patrauklią darbo aplinką. Kaip jau minėjau prieš tai, darbo aplinka turi būti tiek emociškai, tiek fiziškai patraukli. Švęskite visus individualius ir komandinius pasiekimus. Galbūt jums reikia įvesti konkurencijos žaidimą su smagiais apdovanojimais, kad truputėlį išjudintumėte to žmonės. Jeigu jums nepavyksta niekaip paskatinti kolegos labiau įsitraukti ir tai jums kelia nerimą, siūlyčiau kreiptis į HR specialistus, tai yra žmonių išteklių vadovus, kurie rūpinasi darbuotojais ir jų gerovę, arba į to žmogaus tiesioginį vadovą ir pareikšti susirūpinimą, kad viskas vyksta taip, kaip vyksta, ir tiesiog perleiskite tolimesnius procesus šiems žmonėms. Kodėl darbuotojų atsidavimas yra toks svarbus? Pasirodo, jog labai įsitraukusios ir atsidavusios komandos įmonėms gali atnešti net 21% didesnį pelningumą. Dėl to, jog įmonės komandos bus labai susifokusavusios į darbą, mažiau pyksis, labiau stengsis įgyventinti visus tikslus ir greičiau tiesiog kokybiškiau įgyventins visus funkcionalumo reikalavimus. Kalbant apie įmonės kultūrą, tos įmonės, kurios turi stiprią kultūrą, turi 72% aukštesnius darbuotojų įsitraukimo reitingus. Todėl nepamirškite, kad galbūt kolegai, kuris nėra įsitraukęs, gal jam tiesiog nepatinka apskritai įmonės kultūra. Ir darbuotojų pakeitimas. Iš tiesų, daug kas esame girdėję pasakymą, nepakeičiamų nėra. Tačiau neretai įmonės galbūt nebūna taip stipriai pasiruošusios pakeitimui, nes pakeitimas darbuotojo gali kainuoti didelius pinigus. Ir kaip pavyzdys, Jungtinėje karalystėje, jeigu darbuotojo vidutinis metinis atlyginimas yra 30 tūkstančių eurų, tokio žmogaus pakeitimas kainuotų 13 tūkstančių eurų, nes reikėtų kurti darbo skelbimus, kviesti kandidatus į pokalbius, skirti laiko tiems pokalbiams, įtraukti į pokalbius vadovų, komandos narių laiką ir vėliau, jeigu jau randate kandidatą, tą kandidatą apmokyti. Gauk, priimk ir palik atsiliepimą. Tai yra komunikacijos atšaka, atsiliepimai, angliškai feedback. Ir iš tiesų mes jų gaunam arba per mažai, arba ne taip, kaip reikia, arba visai negaunam, arba gaunam nuolatos, bet visai negerai ir, žodžiu, viskas labai įdomiai gaunasi darbe. Tai koks atsiliepimų tikslas? Mes atsiliepimus sakome dviem tikslais. Kai norime kažką parodyti įvertinimą arba padėką, arba kai mes norime žmogų paskatinti tobulėti. Kokiams sritims naudojame atsiliepimus? Kai mes kalbame apie darbą ir darbo aplinką, mes galime skirti atsiliepimą apie bendradarbiavimą, darbo našumą ir rezultatus, darbo elgesį, būtent elgesį darbe, rolę ir atsakomybės. Ir būtent asmeninį tobulėjimą. Yra trys būdai, kaip mes galime sureaguoti į atsiliepimus. Mes galime jų vengti, mes galime dalinai patvirtinti. Tai reiškia, kad jeigu aš žinau, kad turiu problemų su kantrybe ir man pasakys kažkas, Miglė, tu turi problemų su kantrybe, aš pritarsiu ir sakysiu, turbūt man reikia kažką daryti dėl to. Bet jeigu man kažkas pasakys atsiliepimą, su kuriuo aš nesutinku, tai aš nieko dėl to ar nedarysiu. Tai yra tas antras požiūris, dalinis patvirtinimas. Ir trečiasis požiūris yra įvaldymas. Tai yra visiškai įvaldymo meistrai, tai yra žmonės šaunuoliai, kurie sugeba padėti savo ego ir emocijas į šoną, žiūrėti į kritiką konstruktyviai. Sunkas žodis.
Ir jie visada stengiasi aukti, tobulėti, nepriklausomai nuo to, kad ir koks tas atsiliepimas jiems galėjo būti. Kaip suteikti ir priimti atsiliepimą? Suteikimo metu, jeigu jūs norite pagirti kolegą, pagirkite tik tada, kada reikia. Stenkitės būti konkretus, visada stenkitės suteikti atsiliepimą individualiai, kitiems negirtint. Neminėkite kitų žmonių vardų, jeigu jūs sakysite, bet vat, ir Mantas taip galvoja. Neminėkite to, dėl to, kad jeigu Mantas taip galvoja, Mantas taip ir turėtų pats pasakyti. Stenkitės vengti tokių žodžių kaip visada arba niekada, geriau juos pakeiskite dažnai arba kartais. Susitelkite į šio laiko situacijas. Nebandykite priminti, va, kad prieš metus padarei kažką taip ir taip. Dėl to, kad prieš metus reikėjo kalbėti, nebandykite liesti praeities. Ir žiūrėkite, jog suteiktas atsiliepimas atitiktų žmogaus rolės ir atsakomybės. Priimant atsiliepimus, sakykite ačiū, būkite konkretus, apgalvokite, ką jūs, kokią informaciją gavote, priimkite komplimentus ir jeigu kažkas neaišku, būtinai pasitikslinkite. Mes visi turime gynybos mechanizmų ir įvairiai galime į tai reaguoti. Vieni žmonės gali pasireikšti visiškų tylėjimų, kiti gali atmesti, pradėti ieškoti pasiteisinimų, gali pradėti šaipytis ir taip toliau. Svarbiausia išlikti ramiems ir jeigu situacija yra nekontroliuojama, prie jos grįžkite vėliau. Gavus atsiliepimus, paverskite juos mažais tikslais. Jeigu jūs gavote atsiliepimą iš žmogaus, kurio pasitikite ir manote, kad tai yra tiesa, pasidarykite planą, kokių veiksmų imsitės, sekite progresą ir vėliau pasitikslinkite, ar judate teisingą linkmę. Apie komunikaciją ir atsiliepimus kalbama yra daug. Ir net 43% projektų žlunga dėl prastos komunikacijos. Tuo tarpu įmonės, kurios reguliariai suteikia atsiliepimus savo darbuotojams, 15% sumažina darbuotojų kaitą. O įmonės, kurios moka efektyviai ir gerai, sklandžiai, aiškiai komunikuoti su savo darbuotojais, turi net 4,5 karto didesnę tikimybę išlaikyti savo darbuotojus. Paskutinė kategorija yra produktyvumas ir našumas. Yra labai svarbu, kad susitelktumėte į savo asmeninį tobulėjimą. Jeigu visi komandos nariai dirbs prie savo asmeninio produktyvumo, labai tikėtina, kad ir pagerės komandos produktyvumas. Taigi planuokite darbus, susidarykite savo darbų sąrašą, išsirinkite svarbiausius darbus, pradėkite nuo jų, prioritizuokite juos, neatidėliokite darbų ir pažiūrėkite, gal jūs galite kažką deleguoti. Dirbkite organizuotai, grupuokite darbus, nebandykite dirbti kelių darbų tuo pačiu metu, fokusuokite į vieną dalyką tuo pačiu metu ir išrašykite savo mintis. Jeigu jūsų galvoje vyrauja daug minčių, užsirašykite jas, atlaisvinkite protą ir kažkada grįžite prie tų minčių. Susitvarkykite darbo aplinką. Kaip jau minėjau, darbo aplinka svarbu, bet čia kalba eina apie didelį bardaką ant stalo. Jeigu jūs tai erzina, pats laikas imtis priemonę. Ir jeigu dirbate tokioje erdvėje, kurioje yra nuolatinis triukšmas, bandykite naudoti ausines, jos jums gali praversti. Nepamirškite sveikatos, daug judėkite į priekį, pavaikščiokite, daug gerkite vandens, nes IT srityje labai lengva užsisėdėti tiesiog ne to žodžio prasme. Dirbkite su savo mintimis. Gal jeigu jūs intensyviai dirbate prie sistemos, reikia karts nuo karto leisti protui persikrauti. Užsidarykite kokiame nors kambaryje, pasėdėkite tyloje 5 minutes ir tiesiog pabūkite ramybėje. Atraskite savo režimą. Vieni žmonės dirba geriau ryte, kiti geriau dirba vakare. Jūs turite įsivesti savo darbo rutiną. Tuomet organizmas ir jūs emociškai jausitės kur kas geriau, nežinosite, kokiu metu jūs dirbate, kokiu metu jūs ilsitės ir nesukelsite nereikalingo streso. Manau, kad bus visko. Ir kelionė iš tiesų dirbant bet kuriame, manau, darbe, kuriame yra daug žmonių, gali jums atnešti labai daug pamokų, naudingų dalykų, gali būti skaudžių situacijų, tačiau kiekvienoje situacijoje turite išlikti ramus,
turite nepasiduoti, išlikti pozityviais, bet kokiu atveju turite gerbti vienas kitą ir bendradarbiauti, komunikuoti, klipinkit savo kolegas, kurie nenori kalbėtis ar komunikuoti, vis tiek provokuokite kalbėtis, nes kalbėtis reikia. Mokykitės naujų dalykų, bandykite išlipti iš komforto zonos ir visada kiekvieną dieną skirkite bent kelias minutes savo asmeniniams tikslams, nepamirškite jų. Kalbant apie darbuotojus, kodėl žmonės palieka įmonės? Surinkusi statistiką nuo 2017 iki 2019 metų, iš tiesų pati nustabau, jog pirmoje vietoje yra įmonės kultūra ir darbo aplinka. Tik toliau seka atlyginimas ir įvairiausi bonusai. 2018 metais dar įsiterpia pripažinimas ir įvertinimas. Ir taip pat turime dar asmeninę ir darbo gyvenimo pusiausvyros balansą. Ir tuomet turime vadovavimą. Tai yra tie dalykai, į kuriuos jūs patys turėtumėte atkreipti dėmesį, kuomet jūs renkatės darbovietę. Keli patarimai. Kaip sužinoti, ar tai yra tinkama darbovietė jums ir ar jūs tikrai norite ten dirbti. Pirmiausia, jūs turite pasidomėti įmonės misiją ir kultūrą. Ką veikia įmonė, kuo jį jūs žavi ir ką daro tokio, kad jūs verčia būti entuziastingu, aistringu, atsidavusiu darbu žmogumi. Ar jūs po metų jausitės lygiai taip pat? Galbūt turite galimybę surasti pažįstamų ar draugų, kurie toje įmonėje jau dirba ir gali jums suteikti atsiliepimų apie tai, kas vyksta įmonės viduje. Sužinokite, kaip įmanoma, daugiau apie kolegas. Ir klauskite daug įvairių klausimų, kiek žmonių dirba, kokios rolės, kokius procesus naudoja, kokius įrankius naudoja, kokios yra problemos komandoje ir kokie yra komandos santykiai. Kartais būna taip, jog darbo pokalbio metu jūs gali netgi nusivesti, susipažinti su komanda ir galėtumėte pabendrauti kelias minutes. Augimo ir tobulėjimo galimybės. Būtinai išsiaiškinkite, kokios tai yra galimybės. Kaip įmonė jūs palaikys jūsų karjeros metu. Kaip bus dėl konferencijų, dėl sertifikatų, apskritai, kur galite kilti karjeroje, ar galėsite mokytis dalykų, kurie šiuo metu nėra galbūt tiesiogiai susiję su jūsų atsakomybėmis rolėmis. Ir paskutinis dalykas, tai darbo prašymas. Jeigu jūs renkatės tarp kelių darboviečių, tarp kelių įmonių, palyginkite darbo prašymus ir paklauskite savęs, jeigu ne atlyginimas, kur jūs norėtumėte dirbti. Kartais kelių šimtų eurų skirtumas gali jums užkirsti kelią gerai karjerai arba tiesiog būti laimingui, nes įmonė, kuri tiesiog mokės truputėlį mažiau, gali turėti labai stiprią kultūrą, šaunius kolegas ir augimo galimybės. Viskas priklauso nuo jūsų pačių. Apsibrėžkite tiksliai, ko jūs norite ir pagal tai pasiruoškite tinkamus ir tikrius klausimus. Ir tai buvo viskas. Ačiū Jums, kad buvote kartu. Ir turėčiau sulaukti klausimų, kelis atsakymus pateiksiu Jums. Tad, tai, Miglė, kolegija jau turėjo Jums persisti klausimus, Jūs turėtumėt juos matyti. To jaus. Aha, klausimų gavome iš tiesų nemažai ir vienas iš klausimų. Kiek žmonių turėtų būti komandoje, kad sėkmingai veiktų agile procesas? Paprastai yra rekomenduojama komandoje turėti maždaug 6 žmonės. Gali būti 4, gali būti 7. Svarbiausia, kad tai neviršytų 10 žmonių, nes bus labai sunku sužiūrėti, kas ką veikia, kaip veikia ir visas procesas gali būti šiek tiek chaotiškas. Įdomus klausimas, kokios savybės yra vertinamos, kai tikiuosi paaukštinimo IT padalinyje. Ir aš manau, kad viskas priklauso nuo įmonės ir nuo vadovo, kuris už tai yra atsakingas ir kaip su jumis kalbasi. Šiuo atveju, kai mes kalbamės apie tai, kaip pasirinkti įmonę, galėtumėte darbo pokalbio metu paklausti,
koks turėtų būti mano pasiekimas ar didžiausias pasiekimas, kad po metų būčiau paaukštintas. Pažiūrėkite, kaip į mane tuo metu reaguos į tokį jūsų suktą ir gudrų klausimą. Tačiau nenusiminkite, jeigu nepasiseka su pakilimu iš karto. Tai gali užtrukti ir galbūt projekto nėra, kuriame jūs būtumėte tinkama su pakilimu ar panašiai. Kas svarbiau, techninės žinios ar asmeninės savybės IT komandoje? Viskas. Viskas yra svarbu. Jeigu jūs būsite tik techniškas, jums bus sunku labai bendrauti. O komunikacija, kaip jūs žinote, yra labai svarbus dalykas. Pas jūs nebus jokių emocijų ir gali viskas būti labai sudėtingai. Lygiai taip pat, jeigu jūs būsite tik, jeigu jūs tobulinsite tik asmeninės savybės, tačiau striksite techniškai, lygiai taip pat komandai gali kilti problemų ir projektui dėl jūsų darbo. Vienas labai ilgas klausimas. Kaip suprantu, klausimas yra toks, jog jeigu turi būti dirbama kaip komanda, bet norima ir dirbama taip kaip vienas žmogus, kaip geriausia elgtis tokioje situacijoje, kad visi dirbtų kaip komanda ir pasiektų gerus rezultatus. Tai mes grįžtume prie to viso menko įsitraukimo ir atsidavimo temos. Aš labai tikiuosi, kad jau tuo metu atsakiau jums, ką reikėtų daryti ir kaip elgtis, kai kažkas yra užsidaręs savyje, menkai reiškiasi, nenori bendrauti. Pabandykite žmogų išklibinti, paskatinti, pamotivuoti, pabendrauti arba kitu atveju kreipkitės į HR specialistą arba to žmogaus tiesioginį vadovą. Tai būtų tiek, manau. Na kągi, ačiū Miglė už nuostabų renginį ir atsakymus į klausimus. Aš manau, kad vis tiek dauguma tų, kas dalyvavo šiandieną renginį, arba tų, kas dar tik jį žiūrės, nes įrašas išliks ilgam laikui ir manau, kad mes dar sulauksime nemažai peržiūrų. Dauguma šitų žmonių tikrai pasinaudos jūsų patarimais, jūsų išvalgomis ir dirbs komandose efektyviau, bei žinos, kaip išsirinkti arba kaip inicijuoti pokyčius komandose. Tai vat, didelis jums ačiū nuo visos mūsų komandos ir jeigu mes sulauksime daugiau klausimų, tai būtinai su jumis pasidalinsim ir galbūt ateityje dar pasidarysim kokią nors klausimų atsakymų sesiją arba tiesiog kažkokį kitą renginį. Ačiū jums labai už šią visą galimybę ir tikrai manau, kad mes dar susisieksime. Dar kartą jums ačiū, linkiu gero vakaro ir šiandienai mes tada pabaigiam transliaciją. Taip, sėkmės. Iki.